Taip, esti tokia savoka šventomenėlė. Šventomenėliai, šventomenėlėje, jeigu taip linksniuoti. Tai jeigu paaiškinti tą šią savoką, tai šventuomenė panašiai kaip gyduomenė. Na, gyduomenė gal irgi retai sakomas žodis ir jo daryba tokia, na, gal ir galėtų būti, gal ir tokia, na, sudaryta iš gidūnų, reikštų, giduomenė ar giduolių, gidūnų ir giduomenė. Taip, lai būna, tai jinai tokia labai neprieštarauja. Tai ne, žodžių darybos dėsningumams. Tai yra panašu tuom, kad ir tas panašumas čia neišgalvotas, va dabar sakant, o jis esti tuose pamokose, išmintyse, kurias atskleidžia pati kalbelė, vadinama lietuvių kalba, žolėlių kalba. Tai tom čia gana paprasta, jog savoka giedoti, giesmės, gaida, gaidžiai ir panašiai, ir žaidimai, ir žadinimai yra giminingai tapatingos savokos. Jos tapatingos aušros metui. Gydoma, giedant, gydoma balso gaidomis, gydoma žmonės į aušrą atvedant, sakykime, labiau. Ir gėdama, tai būtent labiau aušros metu arba aušros metui dvasiškai, tai turint omeny, kad čia nubudimui tas daroma. Kitaip negu dainuojama, kad dainuojama jau daina, tai tas pats kaip diena. Daina jau yra, kai visa tikroviškiausia išsiskleidžia. Tikrovė tada jinai yra diena, tada yra daina. At kol dar dienos, sakykim, dar neišbrėžko pilnai diena, tai tada yra aušra. Metas šventinimams ir švietimams. Tai tuo metu yra gėdama. Tai ir gaidžiai, ir gaida, ir žaidinimai, žadinimai, gydimai yra labiau rytui, aušrai susitaikytinos ar susijusios su aušros tikrovėmis savokos. Ir čia tas susijimas ir tos pamokas tokios ir esti, jog šventuomenė ar buvimas, ar reiškimasis, ar reiškiavimasis ją, joje ar ją, tai yra tas pats kaip giduomenė. Jeigu sunku kas suvokti šventuomenėlę, kad štai bendruomenynas yra šventuomenė. Nu, atrodo, kad kaip taip gali būti. Juk kaip čia tai kyla toks klausimas. Sakykime, kyla. Keliamas, jeigu keliamas toks klausimas. Tai tas pats kaip bendruomenynas ar bendruomenėlė, kuri gydo daug gydūnų. Tada paprastai suvokti, tiek žmonės, kurie gydo, sveikatina ir yra šventintojai. Nes, na, kas yra tas pagerinimas ir pagerėjimai? Tai yra pasveikatinimai, tai kad ir kuriuo dienos metu ar paros metu jie vykdomi ar nuolat vykdomi, jeigu tai daroma tam pagerinimui, tam kaip užtekanti saulelė prabudina svietą,
kai jinai daro kiekvieną aušros metu, kiekvienos brėkštos metu, tai jos veiksmas ir yra tas pašventinimas, pagyvinimas. Tai dar gydyti dar ir su gyvumu, ir su šia sąvoka. Tai giesmė, žaidimai, žadinimai, gaida, gaidžiai, dar yra su gyvybė sąvoka irgi. Bendra priežastingai susisaiščiusios sąvokos kalboje. Dar ir su gyvumu. Tai tas, kas sugyvina, kaip aušros metu saulelė sugyvina svietą, Taip, tas, jeigu toks šventomeniavimas, taip šventomeniavimas esti sugyvinimas, gydantysis sugyvinimas. Nors tai viena ir tas pats, tikrasis gyvinimas ir yra tas gydantysis, sveikatintojiškas, o ne kažkoks kitoks. Nu, žodies sveikatinimas irgi, tai tas pats veiklinimas, tik tai su tuo dvasiniu S. Švinta, tai irgi galima būtų manyti, tas ar S, ar čia labai panašiai žymi tą, dar švelnesnį tik tais tokį, kažkuria prasme. Visą apriptiškesnį, jeigu dar esu su spinduliais, gal sietina labiau, kas tikrai taip jau su šviesa labiau susiję grinaja. O šv tai būtų gal visą apriptiškai, tai ir brėkštantis tyras rūkas, sakykime, rytais gali būti tas šventumas, sakykime. Tai tom gal panašu S ir Š raidė yra, bet ir kažkom gal ne visada vienodo visiškai. Taip, ir tom čia taip paprasta, kad suvokiant giduomenėlę, suvokiama ir šventomenėlė. Atsakant į klausimą, kas esame giduomeniai, sau patiems kaip giduomeniai, atsakome, kas mes esame sau patiems kaip šventuomeniai. Tai va, tokiam papažindinimui labai, labai, labai gražios pamokos nuo šventuomenėlinamosios lietuvių kalbos, iš tiesų iš šventuomeniliškosios lietuvių kalbos. Jinai jau yra tokia. Tik tas, sakykime, gal lygmuo išsiskleidžiantis kartais kažkaip gal žmonių lūpomis, jis atskleidžia tą lygmenį, nors jisai darbinių pobūdžių tai esti kaip šventomenėlį namoji kalba. Bet tos išmintis, pamokinės paslaptis esti kalbo, tik tai iki jų, kaip pasakyti, auginamasi, joms auginamasi, juose mokomasi, tada jos žodžiais tos kalbos švento meneliškosios kalbos pakalbama, bent jau kartais. Laiks nuo laiko, lai būna dažniau kalbama. Na ir be abejo, dar pats savo šventuomenėlė, jinai irgi net ir palyginant, neprigretinus su sąvoka giduomenė, jinai irgi aiškiai pažindinama, suprantamai pažindinama, paaiškinant, kas yra šventas, kad tai ne tas, kas dar jau dienoj, bet tas, kas dar priekšta aukšta
gaisinasi, sakykime, kas dar įsidienoja, įsibendra gyvybiauja. Kiekvieną dieną, sakykime, tas reiškinys, bet jis yra toks ypatingas, nes tuo metu labai, na, tyrumos daugiausia tokios. Tai atvedant save ar pareigiaujant tose metuose, būtent kai aušta, kai gamta bunda, kiekvienas dienos metu, kiekvieną rytą, tai yra, na, ir ta savybė žmonėse ar bendruomenėse, kuri ir leidžia vadinti ją šventuomeniškesnė ar mažiau šventuomeniškesnė. Nu, sanskrito kalboje tai tam vadina satvinis tas buvimas. Bet mūsų kalboje skaista dora atitikmenis, tiksliau savoka satva būtų kaip apetikmeniška savoka savokoms dora ir skaista. Nu, skaista jau yra ir diena, bet turint omeny tą tokį šventą tyrumą rytais, tai skaista be abejo esti ir ryte aušrų metu. Tai vis tik dora yra irgi tas, kas pareigingo. Pareigingi žmonės tik ir te gali būti anksčiau atsikeldami. Tai va tie požymiai ar savybės bendruomenių žmonių, kurie šventomeniauja ar įsišventomeneliauja, tai vat sietinus su tais aušros metais. Tai kaip be pavadins, ar dorybiškas bendruomeniškumas, ar satvinis, ar įsiskaistinantysis, ar susišventomenėlinantysis, ar susigiduomeninantysis, tai viena ir tas pats ir dar ko gero pamašius ir daugiau tų vardų turtingų, turtingėliausiai. Kalbužėliai galima ir seniai buvo galima rasti ir pasakyti ir pagal tuos pasakymus ir veikti, sąryškiauti.